Absoliuti dauguma lietuvių nežino, kas yra litvinizmas ir kai jie susiduria su juo, tai būna, aš matau, kaip žmonėms būna šokas, kad čia tie mūsų kaimynai, baltarusiai, jie iš tikrųjų taip mano, kad mes lietuviai čia nevykėliai, ne mes sukūrėm LDK, ne mes pastatėm Vilnių, Vilnius mums nepriklauso, mes nesam lietuviai, mes esame kažkokie žmūdai, lietuviai yra jie, baltarusiai, jie save vadina litvinais, tais istoriniais lietuviais. Apie viską aš po truputį paliesiu. Tai va, tai kai tas pradinis impaktas jau buvo, vadinkim, išsivadėjęs, aš patyriau tokį labai didelį šoką, kada? Kai aš perskaičiau iš vieno iš litvinistų parašymą, kad va, Timothy Snyderis, jūs puikiai žinot, ypač šiais laikais, šiais karo Ukrainoje laikais, Timothy Snyderis, Yale universiteto profesorius, istorikas, jis labai yra vokalus, labai geras Ukrainos draugas, jis